Sveiki visi, su jumis aš Arija ir mes žaidžiame Terrariją. Taip, dabar kaip matot mano praeito epizodo buvo hukas. Labai profesionaliai, pala, kiek jisai čia siekia? Aš šokęs nesiekčiau, taip, da siekia. Aš šitaip da skrinu, nu tai šiaip tai buvo hukas geras dalykas labai yra. Bet dabar mums reikia, kaip matot, susvarkyti inventorių, tikrai praverstų. Kaip matote, Excalibur tikrai žymiai geresnis už mūsų praeitus kardus visus. Nu, už Adamantite Sword'ą nelabai geresnis, bet vis tiek geresnis. 10 Adamantite. Jūs to reiks pagalvot, ką su jį gerai galima padaryti, dabar reikia... Gerai, kur visos mūsų accessories? Čia kaip matau yra šiek tiek, tai... Galėčiau įsidėti Titan Glove. Šitą vyti... Nu, žodžiu, šitą galėčiau įsidėti čia ir pradėti naudoti tik Dual Hook'ą. Mano kaušinį. Ačiū vieną kokį čia pasidėsiu. 12 gold coin, normaliai. Grey armor, red aglet. Manau už tuos kristalus ir kurslėjimus iš čia patrauksim. Ir padėsim. Kad ir čia. Štai čia bus kristalai. O štai čia bus kurslėjimai. Dar čia bus kristalų. Upa, čia mes dar jis seniau turim. Gerai. Dabar su saulus, tai saulų mums užtektinai. Čia su night eye. Soul of Night, nu jo, tai... Opa, čia taip atrodo kažkoks šviesus, kai rožinės, kai Soul of Light. Gerai, Soul of Sight turim, Soul of Might šitą pasiliksim gal kažkam, gal darysim kokį nors light diską, arba nebūtinai light diską, gal kažką kitą. Ir dabar mums teliko nužudyti Skeletron Prime. Taip, šitą visą reikia turėti geriau pas save. Gerai, čia bus daug accessories primėti, tai... Į čia, bet pirmiausia, gerai, kur man dėti šitą? Ar yra gal koks laisvas milikėnas? Arba ne, nėra. Aš geriau čia va padėsiu, nes čia va irgi dvi yra tokios kaip... O, patik padėjau, čia tai iš kažkas šliotėjus namus atėjo. Nice, nice. Gerai. Ką čia dar? Žvaigždės man bus reikalingas. Gerai, va tokius va dalykus galima įsimesti. Nu, tokių tai čia prie kažkur ginklų gal padėsim. Va, kad ir quickstackinam viską. Šitie taip pat. Šitie vietoj, ką aš žinau. Vietoj šito kažkokio grybo. Gerai, čia dar biškį šito. Aha, turim dar vieną čestą laisvą. Mes jį galėtum padėti čia. Taip. Bet nežinau, kad aš jį turiu. Gerai. Gerai, kalbam garsiau, nes jūs gal manęs negirdit, nežinau. Ir, nu žodžiu, mes jau kaip ir pasiruošim, dabar mums reikia pasižiūrėti. Aha, gidas trečiam aukšte, reikės dabar priprasti, kad jisai čia. Crafting, reikia pasižiūrėti, ko mums reikia, kad pasidaryti. Iš kvietiklių skeletron, na, gerai. Šitą Soul of Night gerai turim. Soul of Light irgi. Reikia turėti 5 iron barų, 5 šitų ir 30 kaulų. Dabar dėl tų 30 kaulų tai reikia kažkaip ten pasižiūrėti. Paieškoti po visur. Kažkaip jis tai čia lagina man šiandien. Duokit man 30 kaulų. Jei nėra, ai va, gerai, šitas ir dabar tai reikia irono ir kopirio. Kurio mes turim, aha, dėl kopirio yra bėda, palaukit. Čia turėtų būti dar neišlygdyto. Aš garantuoju, kažkur ten rasiu dar kopirą. Čia va galiu paieškoti. O, Hellstone'us. Nu, barus reiks sutvarkyti vieną vietą. Jis man žinau, kad jau pradeda biesinti, kad čia pilno daiktų primėsti, tai yra kažkur čia. O ten nesutvarkyti. O čia taip lakint kartais pradeda. Dava barų. Shadow Scale, jeigu ten kažkur prie barų, dar Hellstone, šitie neišlygdyti. O, jei čia kiek dar dalykų, kurie... Ai, čia kulkos tik taisė. Čia šitas drajadas pasitraukė. A, ne, gal čia stai leidžia. Puiku. Niko čia nėra. Čia irgi. 4 copper ore. Tikrai masiškai daug. Nu ir šitie... Vitriol ore turim. Davina red hat. Nu, dar gold ore. Nu ir viskas kaip ir. Kągi teks paieškot Copper Ore kasyklose.
Yellowstone'umuz kalacak. Bu neçe? Labayçı networking isuri dubit niha mantex. Kur demolitis kažin čia padėjus? Čia kažkur dar turėtų būti. Aha. Susirinom taip. Žodžiu, turim kopiją dabar. Ir jeigu mes išlydysim dar tą vyną, kur turim, gausim dar vieną kopiją barą ir mums dar biškį kopiją trūksta. Tai reikia skubėti, nes tuoj naktis, o aš noriu sulig nakties pradžia kopijų Skeletron Prime. Gerai, čia kopijų lyg ir nematau. Laukit, matau. Taip, labai puikiai čia. Manau, užteks šitiek. Viso, namo. Ir čia biškį ne į ten hotelimą, kur reikėjo, bet nieko man teks. Išlydyt reikia. Greičiau. Taip, išlydėm, dar biškį ironą pasiėmėm. Kur tas ironas? Štai iron barai. Ir viso, galim craftinti, reikia mums prie šičia craftinti. Vat, turim. Nu ir dabar tai reikia susidėti kol kas ir sulaukti nakties. Tai mes padarysim labai greitai. Dedam visas kulkas. Ir šitą irgi reikia įsidėti. Gerai, nereikalingus dalykus sudėsim vėl į čestą. Va čia. Ironas irgi čia bus. Adamantite irgi čia. Lensai nutebūni čia. Kopiršti irgi. Kalvo irgi, nes čia bus tokie kaip dalykai, kur buvo suskraftinti. Gerai, stone blokus galime netgi išmest. Gerai, dabar reikia sustvarkyti su inventorium. Šitas. Šitas. Čia turėjo, bet palauk, kad aš kažkur kitur persidėjau juos. Aksesorius visus, va. Armory šitas. Ir dar šitas. Gerai, dabar tiesiog sulaukim nakties ir tu jau. Taigi, buvau trumpam pristabdęs filmavimą ir dabar tiesiu. Nu ir reikia. Ką reikia? Nu reikia kvies šitą ir pradėti jį kapoti iš karto. Ir aš kaip visada uždėsiu kokią nors muziką ir tylėsiu, nes aš noriu būti susikaupęs. Na tai 3, 2, 1, BAM!
Taigi, kaip matote, mes pagaliau įveikėm šitą dalyką ir mes vos vos spėjom, kadangi diena jau pasibaigė, man atrodo. Štai susirinkom savo solo fright. 29 visai neblogai. Gan daug išmetė. Štai ir diena. Jei būčiau bent keliam sekundėm vėliau įveikęs, jau būtų be šakės, bet man pasisekė fuksu įveikti šį Skeletron Prime. Jo, jisai tikrai kietas ryštuėlis, galingas, galingas. Teko žiauriai pasistengti, bet man tik vyko, aš dar visas net nedrebu nuo šitos įtampos. Jo. Tai va, galim užsidėti savo man helmetą atgal. Išnaudojom iš tikrųjų labai daug kulkų. Ir jeigu visos, nu, jei nebūtų baigėsi kurs bulleto, nu, nebūtų kienų gal kristal bulleto, būčiau galės tik su kurs bullet, būčiau geriau pavaręs, bet tik to, įveikėm, bet tai įveikėm. Sunkiai, bet įveikėm. Ir dabar iš solo pride žinau, kad yra daug įdomių dalykų, ką galime pasidaryti. Bet man įdomiausiai atrodo štai šis, flamethrower. Bet jam reikia legal gun parts, kurie, žinokit, kainuoja nepigiai, nepigiai. Gerai, dėl hamdrakšo dar nežinau. O kiek čia reikia? 20, nu tai 20, tai reiškia dar 5 kažkam galim panaudoti. Galėčiau pasidaryti batus, bet man, nežinau, sakau, set, dabar setas geriau. Dėl šito irgi nežinau. Kas man iš to Neptune Shell'o? Nieko, aš gero tom vandenį nedarysiu, o šito man dabar labiausiai reikia. Tai, manau, iš tam ir reiks pataupyti. Taip. Copper barų ir iron barų. Iron barų, manau, aš tiek gal ir turėčiau, bet ir tai nemanau. Illegal gun parts reiks taupyti, man atrodo, tuoj. Reikia pažiūrėti, kiek jie kainuoja. Nurodi. Illegal dar net neparduoti dabar. Reikia full moon ar ten kažko tokio sulaukti. Na tai jeigu ką, tai man atrodo apie silver coiną, tai reiktų taupyti. Gerai. Tai kadangi dabar reiktų taupyti, tai per tą laiką manau pasidarysim nieko. Dabar kol kas nieko mes nepasidarysim iš jo, svarbu įvykėm ir tai labai gerai. Ir susidedam čia savo saulus visus. Gerai, turim Soul of Might, mums dar reikia biškį Soul of Sight, reiškia, mums reikės dar žudyti vieną akį. O kad akį žudyti, mums dar reikės koperio. Nes Soul of Light turim, šito viską turim, palaukit. Jo, reikia žudyti dar vieną akį. Ir tada galėsim jau beveik pasidaryti vieną gerą įdomą dalyką. Tai mums dabar reikia išsikas biškį koperio, tai aš einu pasieškoti po džiame. Čia ilgai labai netruksiu. Žinau, kad koperis tikrai kažkur daug yra, jisai visada mėtosi nuo praeitų metų visur, bet nežinau, opa, ir būčiau praleidęs, o tokiai didelį šaltinį koperio. Irono tai man užtenka, bet šiaip tik koperio ir irono galėčiau dar daugiau pasikasinėti, nes man dar ir ant flamethrowerio reikės, ir taip toliau, nes iš tikrųjų flamethroweris žiauriai geras dalykas ir man jisai pravers žiauriai kaunantis prieš kitus daiktus. Bet ten čia matau koperio, taip, gerai. Susirinkam visą šitą koperį ir eisim iškoti toliau iron arba koperio, žodžiu, giliau jo bus mažiau, nes ten labiau, nu šiaip tik aptinti, kuo giliau tuo jo daugiau, nes ten aš jau neiškasęs būsiu, nes ten aš jau man jisai buvo nedomus, nors man jisai iš pat pradžių jau nelabai įdomus buvo, bet ten digeris čia praskrido, kaip turbūt visi pamatėt, ir reikia ten kažkokį keivą atsidūrti su tom keivim, įdomu, kas čia gero yra. Gerai, Excalibur įruošėm, nes kaip matau, šitam digeriu jo norisi paragauti. Tai kur tas digeris dabar ateina čia? Aišku, aš mačiau ir koperio, bet dabar man šitą digerį labai reikia sutvarkyti, nes jisai biškai nežino savo vietos. Kaip ir šitas armored skeletonas. Gerai, šitą solokmę pasiėmau. Einu tam viršu išsikas koperį, kurio. Va, va, šitas man jo reikia, taip. Čia dar, kai matau silverio, bet silverio šiek tiek man jau nėra, jis jau nėra toks man naudingas, kaip seniau būdavo, dabar jis man apšiai nenaudingas, nors jis man nebūdavo naudingas, tik to žodžiu, manau žodžius kaip yra kaip. Niko tokio. Dėl blokų man nereikia tikrai, nes, nu, ką man čia dar silv blokų kažkokio, nu, man užtenka silverio ir man važiuojus. Gal pagūsiu, gal ką, atskrinda, kaip matau, o, man gaštin pasivai, kaip matau, atskrinda giant betas, kuris man turbūt trukdys labai. Na tai to, kuo greičiau įsikasiu, tuo greičiau viskas atsitiks. Tai dabar nukasim šitą siltą, nes man jis tikrai maišo. Ypač va tokie dalykai maišo kaip siltas arba sandas. Jis įsukrenta labai užsnuose, daro damage, žinosi nedidelį, bet vis tik sukrenta.
Tik to dabar žodžiu įsikasim visą šitą. Aha, silverį ir einam iš karto toliau koperio arba va čia yra koperio įrenginys, net netilpo į staką. Ir galim įsivaizduoti bankrutą, nes man vis tiek nereikia. Čia dabar mėtos vienas. Ok, dar vienas. Ką mėtė? Soul of Mind. Tai man Soul of Mind. Nu šiaip reikalingas, jo geras dalykas kaip mėtė. Dar šitą duvą. Kažką mes. Bet pažiūrėkit, kai aš šiam damage darau. O, kaip tyčia pašokau būtent tuo metu, kai išlindo tas. Gerai, galim dabar šiek tiek kitokį visus kapočio kiek jų yra. Tai dar vienas atskrenda iš dangaus. Kas man negerai, nes biškai padarė damage'o, jau man nedaug liko. Kad jie dar daug daugiau damage'o, negu man padarė Skeletron Prime. Dar šitas su. Su, pagaliau Confusion baigėsi. Ir, kaip patau dar, primėsit Cursed Flame'o ar ten dar kažko. Šitas Skeletonas čia kas yra, vieno hitų, du, vieno ir visio. Dabar šitą digerį reiks, ne digerį, o Walpy reiks sumalšinti ir dana jisai kažką man išmetė ir aš jau pasižiūrėt ką. Turbūt aš pasiimsiu tą, kad jis man išmetė, nes man pravers ten kur bulės ir dar čia yra safyrų. Gerai, reikia įsimest kažką, kas man nereikalinga, nes netelpa man nei safyrai, nei šitie kurs kalėjimai. Tai va, čia kai matau pas mane labai daug crystal bulėtų šičia sudėta, tai galim jūs tiesiog perkelti į tą vietą, kurie kompaktiškiau bus sudėti. Arba kažkiek iš vis galima, nors ne, neimėsiu, nes man po to gamintis viską, jėda čia, po to išmėsto, ne? Gerai. Auksą susirinkam, nors man jau nelabai reikia, tačiau pravers, gal, nu, aš nežinau, gal reikėtų, nors aš turiu įvalės bilekai, ir man jisai yra nenaudojamas visiškai. Na, bet aš jį geriau turėsiu susirinkam ir matau aironą, tai yra geras ženklas, nes mano aironą reikės ant flamethrowerio. Nu ir gerai, kad reikės, ir turėsiu, jeigu dabar įsikasiu. Gerai, pradžiot, opa. Čia ekstremalus sportas yra kasimas airono, man jisai labai patinka. Gerai, žiūrim ko čia yra spastai, ar jie panaudoti ar ne. Panaudoti kaip matau, ir turbūt labai senėjau. Bet jūs gali būti panaudojau ne aš, o šit čia yra nebūtos kažkokios vietos, nematytos. Tai aš jau nematytos, nes palikti visokie šapyrai, aš tokių dalykų nepalikau. Ir čia, nors ne, aš čia buvęs tikrai, nes kaip matot, yra karstas. Giant Bat, čia jau reiškiasi Hard Mode aš buvęs. O ne prieš Hard Mode, nes Giant Bat prieš Hard Mode dar nebuvo. Gerai, galim įsikasti tų sapyrus, gal man jų reiks. Ir štai Luminate Batą nukilinam. Ten ar Luminate Slime'as pašoka pas mane iš viršaus iš dangaus. Šiaip biškiai mane šaudo, reikia pabėgti. Likieną jau reiškia, jeigu užsivijo, tai jau nepabėgsim. Kągi, teks kovot. Gerai, kur nedingo. Ateik čia. Jis man kirs, netikiu? Ne, neįkirto. Gerai. Topazo, kai čia daug visokių halų. Aha, matau čia Irono. Reikia įsikasti. Turėkim Ironą. Gerai, turim Ironą. Ir aš manau, šiam kartui dar ne viskas, o šitą va kopiją iškasu ir tada jau bus viskas. Nes iš tikrųjų man labai daug visko nereikia, aš geriau dabar... Na, patupysiu laiką, aš tą epizodą pasitengsiu padaryti trumpesnį, kad jums netai pasibostų žiedą, ten, va, ten serverio. Na, žodžiu, čia va dar matau kopirio. Nu, šiaip šito kopirio būtų dar įvalės, jeigu aš jo iškočiau, bet šiaip tai aš tiesiog šiaip savo vaikštų dabar ir paieškau, jeigu randu tai gerai, jei nerandu tai irgi gerai. Nesvarbu, randu, nerandu, va, da, silverio kažkiek čia, parduosiu gal už kokius kelis centus, man vis tik reikės analygal gun parts. Na, šiaip jeigu ką, tai aš galėsiu parduoti metilį, ten visokius kitus daiktus, nes jie man jau nebereikalingi, dauguma yra. Na, žodžiu, štaimą atkelti mano kelinimus, galima savo flight, kaip matot, jau mes gan daug turim. Ir, žodžiu, aš noriu pažiūrėti tas goldus, kaip ten tas goldus laikus. Aha, ten jau gal net yra damatytavė, jeigu nemaišau su koperiu, bet man atrodo, kad ten yra koperis. Nu, tiksliai nežinau, dabar einam ir nusikasti, pasižiūrėsim ten kas kairiai, ten kur Excaliburis dabar tvaro. Dar jis jie apšviesiai pamatysiu, ne, ten yra iš viso auksas ir man jis biškiai daug inkirto. Tai dabar Excaliburis prieš Excalibur, tai jau jisai vienas Enchanted Swordas, nes jisai tipo apšviesas ir geriau atrodo, bet mano iš tikrųjų yra galingesnis, nes pažiūrėkit kaip mano laimėjo. Na tai, štai čia dar matau kažkokio Irono, čia ko jo Ironas turbūt, jau dabar mes iškasim. Ir nereikės dar kas vėliau, tai labai gerai. Dar bendriau Ironą aš ir taip turiu daug, dar pigi benka man atrodo, o šitas
kai ieškojau kopirio arba eilno, kai reikėjo gaminti statą, aš pigybenkį nepasižiūrėjau, o ten gali būti labai daug, aš jau buvau pasidėjęs. Nu tik to, dabar grįšim tu jau namo ir pasižiūrėsim, bet pirmą man reikia išsikešti tą auksą. Ir dar galėčiau pasižiūrėti, kas ten per metrilis už to aukso. Ir taip, metrilį galima išsikasti, jis brangiai kainuoja ir tikrai man pravers. Nes kad gaut tuos illegal gun parts, man tikrai reikės pinigų. O pinigų gausiu tikrai parduodamas šitus daiktus, nes jie yra gan vertingi, galiu pasakyti, piniginė vertė, tai yra gold coins arba panašiai, aš pats dabar susirinkęs, ką tik buvau su, nu, dabar esu susirinkęs vieną gold coiną, net nepastebėjau, kaip aš jūs mušau, žodžiu, kaip gerai sekasi, bet aš tiesiog esu koperį, mitrilį ir taip toliau, na tai čia turbūt yra paslaptis geros sėkmės, bet dabar plikieną užlindo ir viską sugadino, aišku. Na taip to, aš tam matau ten Black Crystal, kurį manau pasiimsiu. Nes aš kaip sakiau, kad kolekcionuoju juos. Ir na, turbūt jau greitai baigsim šitą visą dalyką. Čia kaip matau dar yra daug arba... ko čia gali būti? Čia gali būti safyri vėl. Taip, čia safyri. Ir aš jau galiu pasakyti, kad turiu gan daug. Jeigu dar susimūtum su tais, kuriuos aš turiu namie, tai aš jau galėčiau juos pardavęs gal daug labai gal coinų. Tai mano toks yra tikslas. Dar šitą sliverį išsikasim, kol man jau netilpti į staką, keičiau šitą dar vieną iškasiu ir netilpti. Tai gerai, dabar iškasim, gaunam šitą širdelę, žodžiu, pasidedam, išsitrinam iš inventoriaus šitą nereikalingą mano pušną, nes aš ir taip jų turiu daug ir daug geresnių, dabar galvojam dėl to, kur viršui, ten turbūt goldas arba kopijas, man atrodo kopijas, taip, ten yra kopijas. Tai tą kopirį aš turėčiau užsikasti, nes man jis tikrai pravers. Aš po to verksiu, kad neturiu kopirą. Tai vėliau dabar išsikasiu ir vėl nereikės du. Jo. Čia užlyjam visą šitą patalpą. Ir na ką, čia nieko gero nėra. Tai reiškia, kad mes jau galim teleportintis namą. Okay. Štai mes ir namie, pas Nursę, kuri dar nemirė nuo skeletrono. O pala, kiek jai laiko yra. Čia pilnas laikas prie atsigeneruot. Nors bendrau, jinai Nursė, jinai pati savo ligas gydosi. Tai... tai taip jau ir yra. Gerai. Išsimetam, na, aišku, gerai, dabar pirmas dalykas, ką aš noriu pažiūrėti, ojojoj, čia iron barų yra žiauriai daug, tačiau dėl copper barų, tai jų taip ir nėra. Gerai, šitus galim iš čia išsirinkti visus ir perdėti į tą čestą, kur bus mūsų visi barai. Vau, čia groja Halo muzika ir noriu tas sumaišyti. Gerai. Tai va, mes turim iron barų. Gerai, čia pačioje bus tagūnė iron barai. Ir jų, kaip matot, mes turim tiesiog begalis daug. Ir pažiūrėkite, turim iron ore kiek, tai čia iš viso daug. Ir bent jau turim kopirio gal, nu, virstako. Tai galim jūs visas, nu šiaip tai galim pasiimti ir visus iron tuos ore įsilydyti, nes tai bus tiesiog patogiau. O dėl goldo tai aš jo nelydysiu, nes kaip sakiau, man ant tų dalykų reikalingi jie yra. Ir čia dar kažko turėtų būti mitril ore, arba ne ore, nežinau. Baro man nereikia, nu žodžiu nėra, tai aš jis išlydysiu tik tai, ką turiu savo inventorių dabar. Gerai. Pradedam nuo mitrilio, tai patiko, tai 8 išlydo, bet galiu pasakyti, kad tikrai brangiai pasiduos, nemokai utart. Ir... šitą ironą išlydęs tikrai turėčiau gal nemažai, taip ir yra. Dabar dėl kopirio, tai neturėčiau gal daugiau nei 20, bet nu šiaip tai daugiau nei 20 gal su daug, dvigubai virš. Tik to, turim tiek, tai turėkim. O dabar sudedam viską čia kur reikia, tai čia, ironas aišku netilps, tai vo, silveris va čia, irono tada gabaliukas, goldo nelydų. Serverio gabaliukas ir gerai, dabar dėl safyrų ir brangakmenių tai jie visi bus sudėti ne čia, o į pigybanką. Pigybankas bus mano žodžiu brangakmenių tokia kaip saugykla, kur visi brangus labai dalykai, iš kurių jokios naudos. Na, mitrėliai ir panašiai gal ką nors panaudosiu, kam nors, čia quick stackinu ir dabar pusė inventorių sulindo į čia. Aš tuos gold ore galėčiau užsiimti šitas silver baras, nes man čia nereikia. Šito irgi, šito irgi, nu šito lanko irgi, nežinau ką man lankų, šito irgi, šito irgi. Gerai, dabar susidam viską apačioj iš tūs brangakmenius visus. Norėčiau sudėti pagal vertingumą, bet aš tingiu, nes nėra tikslo tiesiog taip padaryti. Gerai, čia viskas tvarkingas, čia į tai, žvaigždukės čia bus renkamos, taip.
Toliau dėl šitų visų, tai čia tegul būna. Galvostikų galim netgi įsimest. 5 gelių, nu, pasiliksiu, gal kada sustakinsiu su kažkuo. Ir dabar tiesiog pasižiūrim, kaip mum su illegal gun parts. Naktį tu parduodi jas? Taip, jis dabar parduoda. Ir kiek jos kažin kainuoja? Jos kainuoja 75 gold coinai. Tai aš tiesiog dabar pasiėmu iš čia va šitus kobaltus, nes man jau 100% nereikės. Nusinešu pas šitą, palaukiu, dar reikia man į šičia pasiimti šitus. Ir aš gantu, kad man dabar išeis tos illegal gun parts. Illegal gun parts, kiek čia? 14 goldo. 73, ne, dar neišeina. Laukiu, serverį galiu parduoti, man to serverio tai tikrai nereikia. Šūdas, ne, nu, man šitas kartais biesina dalykas su Magic Mirror. Nu tai reikia jo neturėti taip rankoj. Gerai, 4 gold coin, apsimoka man. Illegal gun parts. Reiškia, šiandien jau ir turėsim mes mega šarštą, ne mega šarką, mega šarką būt per gerai. Turėsim. Teisingiau, mega šarkas nebūtų taip gerai kaip šitas. Turėsim tą flame problem, tai kitaip tariant lietuviškiau ugnesvaidį. Tai pasiimam šitus, šitus. Ir jau galima įkraftintis, nes mes viską jau turim, ko mums reikia, ne? Turbūt. O jeigu ne, tai reikia man pasiklausti gido, ko mums trūksta. Jakubas, nesiekiu aš jo. Nužiūrim, crafting. Ir so, right. Gerai. Ai, kurs flame, tai aš turėčiau kažkur turėti, man atrodo. Gerai, dabar lendam po čestus iškoti kurs flame, nes aš jau tikrai turėjau kažkada. Ir man atrodo, netgi kaip tik turim 5, tiek mums reikia. Turi būti, ne, netgi daugiau. Gerai, ir dabar jau tikrai galėčiau susikraftinti ugnesvaidį. Taip. Ir dar netgi akį. Štai. Ir kitą kartą jau galėsiu mušti akį. Nes man reikia soul of sight, kaip matėt. Dabar žiūrėkit, aš turiu savo šitų. Soul of might 9, soul of fright, fright irgi 9, soul of sight 1. Tai va dėl to vieno man reikia naujo. Ir tada žodžiu, turim adamantite drill. Aha, kiek mes turim adamantite to šito? Turim 10. Ir iš to 10? Iš to 10 dėje niekas neišsikraftino. Tai mums reikės dar biškį pasikasnėti ten nedaug ir tada mes galėsim jau pasikraftinti ką geresnio. Vis pažiūrėkit, mes turim cobalt drillą, cobalt chainsaw, turim mithril drillą ir mithril chainsaw ir tada turim tiesiog adamantite drillą ir dabar mums reikia tiesiog adamantite chainsaw ir po 5 kiekvieno šito. Ir visio, mes turim Hamdraxo. Hamdraxas aš jums parodysiu, kas per daiktas, aišku, ne dabar. Dabar aš jums galiu parodyti, kad šitas yra per daiktas. Jeigu jums, aišku, įdomu. O jums turėtų būti įdomu. Šitus sukyčiam taip. Ir, aišku, dabar turiu 35 kulkas, tai va. Triušis. Gražiai. Dar vienas triušis, sudeginam. Turim 2 damage, nu normaliai. Aišku, jisai kartais daro ir daugiau. Čia plus dar plus 4-5% tik critical strike. Nu tai žodžiu, jisai tikrai geras, galiu pasakyti. Ir pažiūrėkit, kaip jisai mažai naudoja kulkas. Atrodo, turėtų naudoti žiauriai, bet jisai žiauriai mažai naudoja. Tai čia dar vienas dalykas geras, bet mūsų kulkos yra va šitivo. Geliai. Tai tame esmė, kad reikės jūs dabar taupyti. Ir na, ačiū, kad žiūrėjo šitą epizodą, kur aš įveikiu Skeletron Prime, pasidariau ugnesvaidį. Ir sakau jums viso gero, kitą epizodą turbūt varysiu kautis prieš akis dar kartą ir pasidarysim turbūt Hamdraxą, bet turėsim iš jį pasikasinėt. Na tai šiam kartui ate!